Praeitą kartą atsisveikinome kone ode tolerancijai. Šiandien vėl grįžėmės į tą pačią pilietiškumo pusę. Bet kaip bet kuri filosofinė pilietinė idėja, tolerancija ne viena krypti. Kiek stengiamės būti tolerantiški čia atvykusiems ir tebe atvykstantiems įsikurti? Kokią žinią savojų elgesių platina jie? Ar patiriame piktnaudžiavimo apraiškų, skambančių, žinau savo teisės ir jos privalo būti užtikrintos? Ir ką turime įsisąmoninti, kad direktyvinė tolerancija nesusipainiotų sąvokose ir nesusinaikintų? Pagrindinėme šalies dokumente, konstitucijoje, skelbiama valstybės pareiga būti vienodai teisingai visiems savo piliečiams, kaip ir piliečių pareiga savo valstybei turėti vienodas priedermes, arba, aiškinant tai, kas parašyta, galima daryti išvadą, jog nėra nieko esmingo, kas skiriama tautos daliai, tebūnie ir didžiajai. Tiesa, pabrėžia politologas Gintautas Mažeikis, konstitucijoje leidžiamos ir etninės, ir politinės, arba pilietinės tautos interpretacijos. Priimta interpretuoti konstituciją, kad suverenas yra politinė pilietinė tauta. Ir kiekvienas pilietis, Lietuvos pilietis, neturi savo, jie neturi skirtis pagal savo įgaliojamos pareigas ir teisės. Šituo požiūriu negalima sakyti taip, kad štai tauta, Lietuvos tauta yra lietuviai. Lietuvos tauta yra ir Lenkai, ir čia gyvenantys Rusai, ir Karaimai, ir Ukrainiečiai, ir Baltarusiai. Nėra tarp jų jokio skirtumo ir tie skirtumai neturėtų būti pabrėžiami. Kitas dalykas dėl lietuvių kalbos, kuri yra įteisinta kaip valstybinė lietuvių kalba, bet nėra apibrėžtas valstybinės lietuvių kalbos mokėjimo lygis. Ir šitoje vietoje, žinoma, gali būti diskusija. Tačiau tai anaip tol netrukdo toms tautinėms mažumoms šalia privalomo lietuvių kalbos mokėjimo ir privalomo lojalumo Lietuvos valstybei, kaip piliečių lojalumo, remti jų kitokias pilietinės iniciatyvas, tai yra etninės tautinės iniciatyvas, lygiai taip pat, kaip ir gerbti jų kalbą. Kaip praktiškai atrodo tapsmas Lietuvos Respublikos piliečių arba kelias iki leidimo nuolat gyventi Lietuvoje, geriausiai žino Švietimo ir mokslo ministerijos pavedimo rengti valstybinės kalbos ir Lietuvos Respublikos konstitucijos egzaminą vykdytojai. Tokie egzaminai rengiami visoje Lietuvos teritorijoje, specialiai paskirtose taip vadinamose bazinėse mokyklose. Panevėžio apskrityje komisija savo veiklą vykdo nuo 2004 metų ir per šitą laikotarpį mes esame išdavę 159 pažymėjimus valstybinės kalbos mokėjimo ir 79 konstitucijos pagrindų išlaikymo pažymėjimus. Tai kaip ir minėjau, dažniausiai žmonės kreipiasi tie, kurie planuoja įgyti pilietybę arba jų darbas reikalauja tos kalbos. Kategorijos yra pirma, antra, trečia kalbos ir dažniausiai pati sakykime, sudėtingiausia kategorija yra trečia, antra ir pirma jau yra lengvesnės ir tai yra susiję su žmogaus darbo. Sakykime, paslaugų sektoriaus darbuotojai jau turi turėti minimalias lietuvių kalbos žinias, jeigu jie dirba aptarnavimo sferoje ir jų ten žodyno dar nereikia pakankamai tokio turtingo. Aišku, jeigu eina kalba, kad žmogus nori dirbti valstybinė sektorija, valstybės tarnyboje ir netgi pavyzdžiui, jeigu jo jau pareigybė yra A lygio, tai jis suprantama turi kalbėti lietuviškai visiškai laisvai ir suprasti visiškai laisvai. Per tą laikotarpį kreipiasi įvairiausių tautybių žmonės, tai galima paminėti, mes esam užfiksavę tokias tautybės. Austras, rusai, ukrainiečiai, baltarusai, armėnai, azerbaidžaniečiai, gruzinai, indai, iranietis, ispanai, karaimas, kazachai, kinai, makedonietis. Į Lietuvą imigrantus
atveda įvairiausios priežastys – šeima, darbo pobūdis, verslo interesai. Faktas, kad nors ir Aukštaitijos sostinė tituluojamas penktas pagal dydį Lietuvos miestas, dėl menkų ekonominių galimybių nėra patrauklus. Minimi nebent pavieniai atvejai, kaip kinų restoranų kūrimasis, kartu ir jų darbuotojų, kuriems reikalingas leidimas gyventi Lietuvoje ir bent minimalios lietuvių kalbos žinios. Panevėžio savivaldybė nėra. Galbūt pati didžiausia skaičiumi pateikianti tą paslaugą, nes galbūt dėl to, kad pakankamai imigracijos kiekis nebuvo didelis, arba žmonės, kurie čia yra gyvenę iš seniau ir ar buvo rusakalbiai, na, jie jau tą valstybinę kalbą yra išmokę ir gavę Lietuvos pilietybę. Bet atveju dar pasitaiko, kada žmogus gyvenas Lietuvoje, na, gana ženklius metus, kelis netgi dešimtmečius, dar lietuvių kalbos nebuvo išmokęs ir todėl tą egzaminą jam tenka išlaikyti. Egzaminų vykdytojai konstatuoja, dažniausiai į mokyklos suolą čia sėda ne jaunimas, vidutinio amžiaus žmonės, daugiausia tarp jų rusų, ukrainiečių, baltarusių, istoriškai, indų, iraniečių, vienas kitas, džiaugtasi vokiečio pasirinkimu. Vasarą Lietuvos Respublikos konstitucija ir valstybinė kalba laikė Vokietijos pilietis, kurį į Lietuvą atvedė vedybos, bet kadangi tai yra žmogus turintis profesiją odontologo ir planuoja čia daryti savo verslą, tai natūralu, kad jam dėl nuolatinio leidimo gyventi Lietuvoje ir dėti atitinkamą darbą buvo reikalinga atitinkama lietuvių kalbos kategorija ir jis ją puikiai išlaikė ir tikimės sėkmingai vykdo verslą Panevėžyje. Pasak Panevėžio suaugusiųjų mokymo centro direktoriaus pavaduotojos ugdymui, Panevėžio miesto valstybinės kalbos mokėjimo kvalifikavimo komisijos pirmininkės Sandros Vilimenės, egzaminas – elementarų žinių patikrinimo būdas, nes natūralu, kad apsisprendimas gyventi ir dirbti Lietuvoje tvirtinamas ne tik parašu. Visi kita kalbiai, kurie jau savo ateitį planuoja ar laikinai gyventi Lietuvoje, ar tam tikrų ketinimų turi, kad galbūt įleis šaknis, kuria šeimas, jie turi pirmiausia kreiptis į migracijos tarnybą ir dažniausia pabuvoja jau migracijos tarnyboje, jie randa takelius į mūsų Panevėžio suaugusiųjų mokymo centrą ir kuriame mes sudarom sąlygas egzaminams vykti. Žiūrint, ko kuriam kandidatui reikia pagal jo pageidavimą, vykdomi egzaminai. Jeigu kandidatas pasirinko pirmosios kategorijos egzaminą, tai šis egzaminas yra sudarytas iš trijų sandų, ta žodis kai ką labai glumina, bet tai yra iš trijų dalių. Pirmoji dalis tai yra skaitimas, rašymas, kuris užtrunka apie 1:30, tai yra skaitimas, jie pasakysi, taip gauna storą sąsiuvinį, kuriame reikia viską pildyti raštu. Skaitimas ir rašymas. Antroji dalis yra klausimo sandas. Tada mes komisiją užleidžiam kompaktinį diską ir tai, ką jie girdi, jie turi viską, tai mes sąsiuvinyje žymėti. Tai yra klausimo dalis ir jos trukmė yra 30 minučių. Ir trečioji dalis yra kalbėjimas. Kalbėjimo metu kandidatas išsitraukia klausimą, tai yra bilietą ir kalba su kalbintoju ir vertintoju. Jų darbą stebi du mūsų komisijos nariai. Visų darbai šitų kandidatų būna koduoti. Komisijos nariai nežino nei vardų, nei pavardžių. Ir egzaminas gana ilgas. Visiems kandidatams sakom, pasiruoškit gerai darbo dienai. Tai va, jeigu kandidatas surinko 70 taškų iš to viso testo savo darbo, egzaminas yra išlaikytas. Antros sudėtingesnės kategorijos egzaminas bus išlaikytas, jei kandidatas surinks ne mažiau kaip 60 taškų. Aukščiausia kategorija – trečioji. Tai reiškia, lietuvių kalba mokėjimo atžvilgių prilygsta kandidato gimtajai. Privalu laisvai kalbėti, suprasti ir rašyti. Testas sunkus.
vertinimas skrupulingas. Egzaminas pripažįstamas išlaikytų tik tuo met, jei visų jo dalių įvertinimas nemažesnis nei 50%. Jeigu nors viena dalis neišlaikyta, egzaminas neišlaikytas. Apie konstitucijos egzaminą galiu pasakyti tiek, kad tai yra irgi testas. Testas sudaro 20 klausimų. Kiekvieno klausimo būna 3 variantai, aišku, teisingas bus tik tai vienas. Labai paprastai reikia jį tik tai pabraukti. Ir jeigu jūs atsakėt į 14 ir daugiau klausimų, mes sveikysim jūs su egzamino išlaikymu. Pedagogė pasakoja neretai girdinti kandidatų klausimą. O jūs pati, ar mokat konstituciją? Ar išlaikytumėt? Atsakanti, kad jeigu reikėtų, žinotų, kur ieškoti informacijos. Ta patarianti daryti ir kitiems. Egzaminai.lt ir UPC SMM tinklalapyje yra, reiškia, visi sudėti ten dokumentai, kurie reglamentuoja kitą kalbį mokymą, visos programos ir reikalavimai ir egzaminų vykdymo instrukcijos taip pat yra patalpintos svetainėje egzaminai.lt. Egzaminai pas mus tik vyksta, mes nesudarinėjam nei klausimų, nei testų, mes juos gaunam centralizuotai iš egzaminų centro ir norint išlaikyti konstitucijos egzaminą, vis dėlto reikia skaityti konstituciją. Ir patariu ją pasimti iš bibliotekos, nusipirkti kitiem, kai sako, tampa netgi stalo knyga, darbo knyga. Su Konstantinu Babekinu susitinkame Panevėžio miesto poilsio parke. Vyriškis apžiūrinėja naujausią inžinerinį statinį, pėsčiųjų lieptą per Nevėžį. Tačiau kalbėsimės ne apie dupės krantus jungiančią konstrukciją. Daugiau – dvi kalbas ir pilietybės, nes Konstantinas – vienas iš tų, kuriems teko laimė ar išbandymas – laikyti konstitucijos ir valstybinės lietuvių kalbos egzaminą. Kad ir kaip neįtikėtinai skambėtų jam – čia, prie to paties Nevėžio, gimusiam ir augusiam. Išvažiavau po mokyklos vidurinės, kai baigiau į Rygą, ten buvo grinė mokykla aviacijos. Nu ir teko dar truputį patarnauti kariuomenį, o po to jau kaip, nu, Tarybų sąjungos nebebuvo. Nu, ir aš taip norėjau jau grįžti, bet kažkodėl atvažiavau į Karaliaučių, į Kaliningradą. Nu, ir ten irgi apie 20 metų gyvenau. Nu, o dabar jau grįžtų namo, taip sakant. Ir praėjo 5 metai, tai aš jau galiu laikyti tokius egzaminus. Lietuvos Respublikos Konstitucijos pagrindai egzaminai. Ir, nu, Lietuvos kalbos egzaminas. Dėl to, kad be tų egzaminų aš negausiu pilietybės. Jau 5 metų Konstantinas turi leidimą laikinai gyventi Lietuvoje. Ir prievolę – kasmetinį vizitą į migracijos tarnybą. Praeis 2 tiek metų turės teisę gauti Lietuvos pilietybę. Tikrai buvo labai didelė nauda, kad išlaikiau tos egzaminus. Iškart, taip galim pasakyti, kad konstitucijos pagrindų egzaminus laikyti, nu taip, jeigu pagalvoti, visai niekaip neišlaikysi. Nu taip, kad mes kiekvieną dieną apie tai nešnekam, tai tikrai reikia atmintinai kažką tai išmokti. Ir aš apie tai jau žinojęs, nu vieną vasarą jau praėjau 2 metai kaip, vasarą 4 pirmos skirsnės konstitucijos aš išmokiau atmintinai. Tai apie paprastus dalykus aprašyti, kas yra valstybė, kas yra demokratinė respublika, nu, kad Lietuva yra demokratinė respublika, ir, nu, ir Lietuvos gimnas ten yra, ir, nu, visi tie dalykai, nu, pagrindiniai gyvenimo. O toliau ten konstitucijai, po 4 skirsnį, ten 5 ir 3, ten jau aprašoma, kaip veikia Seimas, ką ten privalo prezidentė, ten, nu, vyriausybė ir taip toliau. Tai, žinoma, iš karto aš net negalėjau praskaityti. Nu, tai aš nedirbu vyriausybė ir Seime. Bet kada jau pradėjau ruoštis, irgi aš tenai klausinėjau, kaipgi aš galėsiu atsakyti, visai aš, nu, tik galiu žiūrėti per televizorių arba kas pasakyti. Bet vis tiek man padėjo, kad aš pirmus 4 skirsnės žinojau atmintinai, o tos, nu, aš taip pažiūrėjau, davė man tokią knygą, ten pavyzdžiui buvo, nu, ir išlaikiau. Žinoma, buvo, nu, ne idealiai, bet pasakė labai gerai. Va, a lietuvių kalba, tai, nu,
aš pabiškį jau, kaip grįžtų, nu, jau grįžau senai, nu, tai pabiškį jau prisimenu, ką žinojau, kada buvau dar mažas vaikas. Taip. Konstitucijos egzamino, kelis kart pabrėžtinai akcentuoja Konstantinas, ne vienas pasiryžėlis tiesiog iš bendro išprusimo, nuogirdų, perpasakotų patirčių neišlaikys. Reikia žinoti, skaityti, domėtis. Todėl su malonumu, kas rudenį stebintis tradicinį Konstitucijos egzaminą visiems savo žinias pasitikrinti pageidaujantiems. Ir neneigia, jog išties žinantis daugiau už ne vieną etninį lietuvį. Jam įdomu, tik štai... Tebe glumina stebėtinai ilgas kelias iki tikslo – pilietybės. Rezumuoja – Lietuvos Respublikos piliečių tapti sunku. Nu, taip, aš žinau, kad ne tik Lietuvoje, visur tas laikas, kol tu galėsi tapti piliečiu, tai 10 metų. Tai labai daug. Aš tai, va, kaip, nu, kaip paprastas žmogus, aš taip, nu, 3 mėnesiai, 4 mėnesiai, neilgi aš nieko nepamatysiu. Jeigu taip pat į migracijos skyrių ateisiu į policiją, į migracijos skyrių, taip pat su manim žmonės, nu, pasišnekės, aš bendrausim ir aš sužinosiu viską. O čia taip išeina, kad tik laikas viską daro. Nu, niekas, man nieko, nes, nu, žinoma, pasakė, o, labas, tu atvažiavai, į draugių nieką. Da, toliau pats viską darai. Nu, da, galbūt aš netoks aiškas buvau, kai atvažiavau. Dėl to, nu, tai tikrai, nu, taip, turbūt yra, kad nebuvo dar tokių atvejų, kad greičiau už tą laiką žmogus jau viską, nu, būtų supratęs. Konstantinas vertina svetur įgytą patirtį, jį turtina asmenybę. Nagrinėdamas skirtingų šalių vidaus bei užsienio politikos modelius, stebėdamas, dalyvaudamas kasdienėme gyvenime, daro apibendrinančias išvadas. Nu, aš va Karaliaučiui gyvenau. Žino, kada kartais buvo atvažiavęs, nu, čia į svečius paskui, ir va pirmą laiką, kai va grįžau. Tai atrodo, kad lygiai tas pas. Nu, jeigu va, gatvės visur, va, matai žmonės ir apsirengus panašiai viskas, bet kada jau praeina, pavyzdžiui, mėnesis ar du, iš karto labai dėlį skirtumas. Todėl, kad, pavyzdžiui, Lietuvoj, kas yra, va, taip, kada jau gyveni daugiau, nu, ir kaip aš prisimenu, kaip vykis, nu, žmonės mandagus, kitaip net negali būti. Nu visai, va. O pavyzdžiui, Karaliaučiui, ten žinoma, žmonės geri, va, bet ten būna nemandagumų, gali būti. Jeigu, pavyzdžiui, kodėl? A tu pats kaltas, ką tu čia tam ne tą padarėjai ar dar kas? O Lietuvoje tai negali būti. Va toks skirtumas didelis tikrai, aš tai galvoju, kad tai svarbiausia. Etninis rusas, Rusijos pilietis, kol kas. Sako sėkmingai Konstitucijos ir valstybinės lietuvių kalbos egzaminus išlaikęs Konstantinas Babekinas, bet užsidegęs, kiek tai be pareikalautų laiko ir pastangų tapti Lietuvos piliečiu. Mama iš Ukrainos, tėvelis iš Krasnojarsko ir dar Tarybų sąjungos laikais jie buvo atvažiavęs čia dirbti, tėvelis Lietkabelį dirbo, jis labai gerai ten visi žino ir dabar net, jis jau pensijai. Nu, o mama medicinos darbuotoja. Nu, ir taip pasiliko po to, o aš čia, mama mane pagimdė šitą miestą, tai čia aš lietuvis. Pilietybė dabar pas mane Rusijos, ir aš ten netgi turiu būtą, nu, kol kas. Bet Lietuvoje turiu leidimą laikinai gyventi, bet aš taip, nu, žinau, kad praeis va laikas, ir aš duosiu prašymą, kad kada jau bus galima, kad man duotų pilietybę. Tai ne toks linksmas, kaip sakant, veiksmas. Tai tikrai reikia laiką laukti. Atrodo, kad, nu, aš grįšiu, viską suprasiu, taip, aš toks protingas, geras žmogus, bet a kaip, kaip, manegi nesupras niekas. Nu, tai va, reikia laukti. Tiltas šįsik įgyja simbolinę prasmę. Du krantus, dvi kalbas, dvi kultūras, du asmenybės klodus jungiančių ženklų. Žmogaus valioje sau seikyti, daugiau ar mažiau jausti savo tarptų, su kuriais gyveni. Va, pavyzdžiui, Karaliaučiui, jeigu gyveni, tu nesuko nepasišnekėsi taip. Ir aš negalėjau laisvai savo pasakyti nieką. Nu, taip atrodo, kad nu, aš rusas, o lietuviai lietuviai. Kad aš, nu, visai neužmiršau, mano galba rusa, jeigu, pavyzdžiui, ten gyveni. O taip, dabar aš gyvenu, man netgi, nu, patinka daugiau lietuviškai. Nors mes namuose rusiškai šnekam, todėl kad, nu, tėtė rusas, mama ukrainietė.
Aš norėčiau netgi gauti pilietybę Lietuvos ir kad liktų Rusijos, bet pagal konstituciją tai negalim. Tik ten yra atskirus atvejai, ten, nu, tai reikia, jeigu aš būčiau koks mokslininkas toks, ar dar koks sportininkas, jie toks žymus, atrinkti negalim. Bet taip, žinoma, taip labai įdomu, aš dabar kartais reikia nuvažiuoti į Karaliaučių, ten užmokėti iš būdą, ten, nu, pasižiūrėti vėl, taip, per metus gal 3 kartus ten reikia atvažiuoti. Ir labai, nu, nieko tokio ten nematai, bet labai įdomu palyginti. Todėl, kad va, žmogus žino tik vienu būdu. Jeigu gali palyginti vieną ir kitą, tada tu žinosi. O taip, kiek gero nebus, nebus, kai palyginti, tu negalvosi, kad tai gerai. Tai labai, va, tai buvo 3 kartus per metus, taip, va, aš važiuoju ten atgal, ir keliu tai žiūriu į pralangą visur, taip, ir galiu palyginti, kaip gyvena žmonės. Konstantinas Lietuvą vadina tolerantišką šalimi. Lietuvius gerbiančius kitas kultūras žmonėmis. Niekuomet teigia nėra išgirdęs įžeidaus žodžio dėl to, kad esąs rusas. Bet kritiškų mąstymų pasižymintis panevėžietis to, kas piktina, nenutyli. Nu, nežinau, ką aš pastebėjau, man nepatiko. Jau 5 metai praėjo, nu, pirmiausia, man nereikėjo. Tikrai, aš net negalėjau pagalvoti, nu, reikia, man nereikia. Žinoma, geriau turėti sąskaitą, kur bankė, tapti klientų banko būti, taip. Nu, aš taip nusprėjau, nu, jau praėjo laikas, aš išlaikiau egzaminus. Nu, gal eisiu iš Svetbanką, nu, kad mane priimtų klientų, kad aš turėčiau kortelę, nu, kaip visi žmonės. O taip, aš tik Karaliningrade turiu Karaliaučių kortelę, kuri galioja tik Rusijai. Man atsakė, jeigu jūs niekur nedirbat, darbdavio neturit, mes negalim jūs priimti. Aš taip žiūriu, tai ką, aš visai negalėčiau teisės gyventi, kaip, pavyzdžiui, aš tai palyginti, kaip ten Karaliaučiai, ten tokia nėra, pavyzdžiui, ateini į banką, nereikia, kad tu, aš irgi buvo laikas, aš visai nedirbau, buvo, nu, prieš tai grįžau, nu, daugiau gal 2 metus, tikrai, nu, daug, niekas nieko neklausė, nu, tu čia gyveni, parodai pasą, ten parašyta, kur tu, nu, ten kompiuterį pažiūri, tavo, nu, viskas, duomenas, taip, o čia man labai nepatiko tas, tikrai nelabai, ir dar, kaip grįžta žmonės, yra draudimas, pavyzdžiui, pirmus metus aš ten buvau truputį, nu kaip, nu reikėjo į polikliniką nuvykti mane. Pasakė, nors tas draudimas yra, tai jeigu jūs vos nenumirėsite, o taip reikia viską mokėti. Ir kol užmokėsi, ten reikia kažkur nuveikti, dar, ir, nu, ir bangiai kainuoja, tai visai kažkaip nelabai, jeigu duoda jau priima žmogų. O poliklinikas niekaip neaptarnavo. Nežino ten darbuotojai, medicinas darbuotojai, nežino kaip elgtis, nes mes visai nieko, tu turi būti kažkokie tam medicinos, kokie draudimą, ar dar, nu, irgi reikia kažkur tai dirbti tenai, taip. Nu, visokių priežasčių daug, kad taip ir sako, nieko nežinom. Kažkur tai reikia užmokėti, neaišku, kur, taip. Tai aš dėl to nesirgu visai. Dažnai tik iš pirmo žvilgsnio kebli, neaiški, daugiau klausimų nei atsakymų pateikianti situacija žmogui atrodo neįveikiama. Norisi tiesiog apeiti ją kaip akmenį, užtvėrusi kelią. Bet Konstantinas tokių nesusipratimų nesureikšmina. Atvirkščiai žino, panorėtų ir išnarpliotų kazų su kamuolį. Juolab, kad tuos neiškumus tengiamasi mažinti aukščiausiojų lygmenių. Todėl Tautinių mažumų departamento prie Lietuvos Respublikos vyriausybės direktorė Vida Montvidaitė tarsi apibendrina mūsų šiandieninius pašnekesius. Ne tik viltingai, bet ir konstruktyviai. Dar vienas mūsų darbo svarbus baras – tai valstybinės kalbos mokymas. Nes vis tik per 25 metus nepriklausomybės ne visi yra išmokę. Kai kam taip šeiminės aplinkybės, kai kam profesija nesusiklostė. Ir institucija tą darbą atlikdavo. Tai yra finansavimas kalbos kursų valstybinės, išlaikant iki tinkamo egzamino, kad jau galima, sakyti, laikyti, kad jis lietuvių kalbą moka, kad galėtų įsidarbinti. Tai daro firmos, galima išmokti, aišku, ir mokant pinigus, tačiau, na, žmonėms tai yra brangu ir dėl to valstybės parama
tokiems kursams, kai dalį tenka tik nedidelę dalį patiems susimokėti, yra labai svarbi, yra didžiulis susidomėjimas. Šią vasarą, tarkim, iš Visagino gavome prašymą 1000 žmonių prašymą mokytis lietuvių kalbos ir nėra galimybės apmokėti, na, nebuvo iki šiol galimybės apmokėti mokytojų atlyginimo, ten reikėtų 2 mokytojų. Tai žinau, kad ir Valstybinė kalbos komisija, ir Švietimo ministerija šitą klausimą labai pozityviai, operatyviai išsprendė. Mūsų projektas yra Vilniuje, čia tautinių bendrijų namuose. Tai šiemet buvo galimybės finansuoti 1 grupę, tačiau eilėje laukiančių yra dar 3 grupės norinčių mokytis. Ir tai nereikia galvoti, kad šitie žmonės yra kažkokie, na, tinginiai ar bemoksliai, gatvėse gyvenę. 80% jūsų aukštųjų išsilavinimas įgytas dar sovietmečiu, arba atvykę buvo specialistai. Dirbo privačiose struktūrose, dirbo, sakykime, tarp savo bendrataučių ir pagrindė bendravo rusų kalba ir, na, kažkaip, arba moka tiek, kiek galėtų parduotuvėje galbūt susikalbėti ar dar kažkur, tačiau kalba tiek, kad galėtų rengti dokumentus, rašyti, tai neišmoksta. Tai yra didžiulis susidomėjimas ir mes manome, kad tam yra verta investuoti, tai žmonės išmoktų valstybinę kalbą, nes nemokėdami kalbos, kalba yra tarsi namai. Ir jeigu nemoka žmogus valstybinės kalbos, jis žiūri tik, tarkim, rusiškus kanalus, jis girdi tik rusiškas žinias ir priima tą informaciją, jis gyvena tame lauke. Tai labai susižavėjau daugelio Estijos pavyzdžių, kaip dirba su tautinė mažuma. Jie šiemet pradėjo fantastiškai puikų projektą. Nacionalinės televizijos kanalas sukurtas, visas autorinis, nuo 6 ryto iki 24 valandos nakties. Rusų kalba, visi žurnalistai, visi vedantieji Estijoje gyvenantis rusai, rusiškai kalbantis puikiai, visos laidos autorinės, istorinės. Na, kaip mes žinom, ryte labą rytą žiūrime daug kas, tai ten lygiai taip pat rusiškai eina. Ir visas žinių kontekstas yra Estijoje paruoštas, nes jie, na, supranta, kad turėdami didžiulių skaičių tautinės mažumos, jie negali kitaip konkuruoti, tik pateikdami informaciją. Tam projektui skiriama 4,6 milijono eurų metams iš biudžeto. Aš nusistebėjau, na, kad tai brangu, didelė suma, bet tai, o sakė, o kaip kitaip, pasieksim tos žmonės, nes jie kaip ir mūsų dalis žmonių, kurie nemoka kalbos arba save geriau, na, tapatina su tomis žiniomis, kurios gaunam. Mes turim tik mažus intarpus kai kur laidose. Čia reikėtų apie tai galvoti. Vienas dalykas ir kalbos mokant, bet kitas dalykas labai reikėtų stiprinti mums darbą, ypač tom pagrindinėmis kalbomis, kad žmonės galėtų gauti informaciją. Jeigu mes įsivaizduojam, kad mes turim pateikti, informuoti, tai reikia pateikti informuotą kalbą, kurią suprantama, nes aš stebiu pati informaciją ir dažnai mūsų politikai, ministrai, ministerijos daro fantastinius, puikius darbus, tarkim, ir skirtų šitam regionui, ir kelių tvarkymas, ir švietimas, ir padidinimai krepšelių, ir kultūros objektų tvarkymas. Ir visą tai mes girdim tik per panoramą arba dar lietuviškas žinias. Bet tai nedaug žmonių, nu, jeigu tu nemoki kalbos, tai nesijungi panoramos, žiūri, nenori čia sakyti, kokius žinomus rusiškus kanalus, tarkime, ar iš viso, tarkim, lenkišką kanalą, kur Lenkijos gyvenimas, nesakau, kad neįdomu, Lenkijos gyvenimas labai turiningas, bet ta politika, ta žinia, jį nepasiekia. Tai labai reikėtų ir mes, ir bandysim susitikti su atitinkamomis institucijomis, jau esu pradėjus šitą kalbą dėl laidų kūrimo, dėl darbo su žurnalistais, tautinių mažumų kalbomis, ypač pagrindinėmis.